Labą dieną. Šios paskaitos tikslas – susipažinti su pogimdyminio laikotarpio eiga, fiziologiniais pokyčiais moters organizme po gimdymo bei išmokti prižiūrėti moterį po gimdymo. Pogimdyminis laikotarpis skiriamas į ankstyvą ir vėlyvą. Ankstyvas pogimdyminis laikotarpis prasideda gimus placentai, trunka 24 valandas po gimdymo. Pirmas 2 valandas gimdyvė praleidžia gimdymo palatoje. Po 2-4 valandų gimdyvė kartu su naujagimiu iškeliami į pogimdyminę palatą. Vėlyvasis pogimdyminis laikotarpis trunka 6-8 savaitės po gimdymo. Šiuo laikotarpiu moters organizmas grįžta į būklę buvusią iki nėštumo. Kokie pokyčiai vyksta nėščiosios organizme? Prasideda gimdos involucija, tai gimdos mažėjimas iki dydžio, koks buvo prieš nėštumą. Nėštumo pabaigoje be vaisiaus placentos ir vaisiaus vandenų gimda sveria apie 1000 gramų. Per 6 savaitės jos svoris sumažėja iki 50-100 gramų. Gimdos dugno aukštis paprastai mažėja 1-2 cm per parą. Tuoj po gimdymo jis yra ties bamba, po dviejų valandų gimdos dugno aukštis yra maždaug apie 4 cm žemiau bambos. Praėjus 2 savaitėm po gimdymo gimdos dugnas jau nebečiuopiamas virš savaržos. Vieta, kur buvo prisitvirtinusi placenta, po gimdymo yra delno dydžio, 2 savaitės pabaigoje 3-4 cm skersmens. Nuo placentos aikštelės dydžio priklauso išskyrų kiekis. Per 2-3 paras po gimdymo gimdos gleivinėje atkrintančioji plėvė diferencijuojasi į 2 sluoksnius. Paviršinis sluoksnis nekrozuoja ir pasišalina su liochijomis, o pamatinis sluoksnis išlieka ir iš jo formuojasi naujas endometriumas. Jis atsinaujina per 3 savaitę po gimdymo. Pirmasis paras po gimdymo liochijos būna kraujingos ir vadinamos liochija rubra. Esant labai gausioms, su labai daug krešulių, blogo kvapo išskiriam reikia pranešti gydytojui. 3-10 parą po gimdymo išskirios tampa jau vandeningesnės, rusvos, mėsos spalvos ir kvapo. Tai liochija serosa. Ir 10-14 dieną po gimdymo išskirios tampa gelsvai baltos, liochija alba. Liochijos išnyksta 4-5 savaitę. Tačiau jų kiekis ir skirimosi trukmė labai individuali. 15% moterų praėjus 6 savaitėm po gimdymo dar būna išskirų. Gimdos involucija skatina nekomplikuotas gimdymas, žindymas, ankstyvas judėjimas moters, pakankamas išskirų pasišalinimas iš gimdos. Gimdos involucija slopina užsitęsęs gimdymas, daugkartinis gimdymas, liochijų kaupimasis gimdoje, pilna šlapimo pūslė, infekcija. Gimdos kaklelio išoriniai žiomenys užsiveria, bet plyšys lieka pailgas, dažnu atveju įplyšusiais kraštais. Tuo jis skiriasi nuo negimdžiusios moters gimdos kaklelio. Išoriniai žiomenys po gimdymo yra plačiai prasivėlę, telpa net plaštaka, po 12 valandų telpa 2-3 pirštai, po 3 parų 1 pirštas. Vidiniai žiomenys užsiveria po 2 savaičių. Gimdos kaklelis storėja ir formuojasi kanalas. Makštis yra plačiai prasivėrusi paburkusiomis sienelėmis, raukšlės atsiranda apie 3 savaitę po gimdymo. Lyties plyšys lieka praviras. Makšties ir mergystės plėvės įtrūkiai sugyja 7-10 dieną po gimdymo. Išorinių lyties organų makšties prieangio įtrūkiai sugyja per kelias dienas po gimdymo. Tarpvietė po gimdymo dažnai traumuojama ar įkerpama. Patinimas, kraujo priplūdimas praeina per 1-2 savaitės po gimdymo. Plyšimai ir įkerpimai sugyja per 10-12 dienų. Gimdos dugno raumenų tonusas normalizuojasi lėčiau, 6 savaitės gali susilpnėti, o per keletą vėlesnių mėnesių būklė normalizuojasi, tačiau niekada negrįžta į pradinę būklę iki nėštumo. Tuoj po gimdymo krūvio šlapimo nelaikymas pasitaiko 25% moterų. Taigi didėja šlapimo nelaikymo lyties organų iškritimo rizika. Todėl labai svarbi profilaktika, tai yra kegelio pratimai. Mėnesinių grįžimas šiuo atveju priklauso nuo žindymo dažnumo, pieno kiekio ir primaitinimo. Mėnesinės gali atsirasti jau 2 mėnesį po gimdymo, nors tęsiant žindymą jų gali nebūti ir 18 mėnesių po gimdymo.
Apie 15 procentų moterų nežindant gali pastoti jau 27 dieną po gimdymo, bet vidutiniškai tai prasideda 7-9 savaitę. Pilvo siena tampa minkšta, išdribusi, tonusas silpnas, nėštumo drūžys išlieka. Pilvo sienos sugrįžimas į būklę buvusiai iki gimdymo labiausiai priklauso nuo fizinių pratimų. Po normalaus gimdymo moteris gali pradėti mankštintis tuoj pat, o po cezario pjūvio operacijos praėjus skausmui. Krūtis rengiasi laktacijai ir pradeda kisti jau per nėštumą, padidėja, pabrinksta, vyksta pieno latakėlių ir alveolių proliferacija, hiperplazija ir hipertrofija. Pirmasias kelias paras po gimdymo išsiskiria priešpienis, nuo antros ketvirtos paros po gimdymo išsiskiria pienas. Laktacija reguliuoja neurohumoraliniai mechanizmai, jos trukmė priklauso nuo kartotinio naujagimio maitinimo. Moters organizmas nėštumo ir gimdymo metu privalo užtikrinti adekvačią motinos ir vaisiaus kraujotaką. Kardiovaskulinės sistemos pokyčiai, tai yra sistolinio tūrio, cirkuliuojančio kraujo kiekio, plazmos tūrio padidėjimas, turi kompensuoti netekto kraujo kiekio nuostolį organizmui. Kardiovaskulinės sistemos pokyčiai normalizuojasi praėjus 2 savaitėm po gimdymo. Per pirmąją savaitę po gimdymo kraujo tūris sumažėja iki buvusio prieš nėštumą. Gimdymo metu ir po jo dažna trombocitozė ir leukocitozė. Hemoglobino ir hematokrito pokyčiai būna nedideli. Nėštumas sutrikdo moters organizme koguliantų ir antikoguliantų pusiausvyrą. Nėštumas yra hiperkoagulicinė būklė, taigi moters paruošimas gimdymui, kad moteris nenukraujuotų. Krešėjimas vyksta intensyviau, dėl to pagilėja giliųjų venų trombozės ir kitų su krešumo susijusių būklių rizika. Koguliantų ir antikoguliantų pusiausvyrą sugrįžta praėjus 6-8 savaitėm po gimdymo, iki būklės buvusios iki nėštumo. Po gimdymo padidėja šlapimo pūslės talpa, atsiranda reliatyvus nejautrumas, pūslė gali būti pertempta, gali būti dalinis pasišlapinimas, liekamo šlapimo susilaikimas, o tai yra geros sąlygos šlapimo takų infekcijai. Pagimdžiusioji gali nepasišlapinti dėl gimdymo takų patinimų ir anestetikų poveikio. Nėštumo metu įvykę šlapimo organų pokyčiai, tokie kaip inkstų kraujotakos, glomerulų filtracijos greitėjimas, normalizuojasi per 2-3 savaitės po gimdymo. Įsiplėtę šlapimtakiai ir inkstų geldelės grįžta į buvusią iki nėštumo padėtį per 2-8 savaitės po gimdymo. Ankstyvuoju po gimdyminiu laikotarpiu moteris netenka apie 7 kg svorio. Po gimdymo dažniausiai vargina šios problemos, tai yra temperatūros pakilimas, kraujavimas, skausmas žaizdų srityje, endometritas, skausmas krūtyse, laktostazija, infekcija po gimdymo, šlapimo susilaikymas, tarpvietės skausmai, užkietėję viduriai.